Simet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Klubas Titanas, tai vienas iš seniausių klubų, galbūt ir seniausias klubas kovos menų pasaulyje Lietuvoje. Ir jo treneris Marius Misiūnas tiek paruošęs gerų sportininkų ir talentingų, kurie garsina visą Lietuvą, galėčiau vardinti ir vardinti, pavardės vieną paskui kitą, kaip skambėjo ir Japonijoje, ir Amerikoje, ir taip toliau visuose kontinentuose. Būtent šio klubo pavadinimas ir Mindaugas Narauskas būtent atstovauja šį klubą. Tame klube nėra prastų sportininkų. Mindaugas Narauskas vienas iš jų, tai talentingas, su didelėm ambicijom ir dideliu noru tapti čempionu. Mindaugas Narauskas kovojo jau titulinėje kovoje, jam nelabai pasisekė būtent su Henriku Vikšaičiu ir kažko pritruko. Bet tikrai turi įspūdingą techniką Mindaugas Narauskas. Ir jeigu ta kova įvyktų dar kartą, aš manau, kad pergalę galbūt švestų Mindaugas Narauskas. Bet šį kartą be abejo varžovas yra kitas. Manau, ateityje greitai vėl iškvies čempioną šios svorio kategorijos ir susikaus dėl čempiono titulo. Mindaugas Narauskas, dar vienas kovotojas, užaugęs mūsų akise ir labai džiugu matyti, kad jeigu prieš kurį laiką jis kovodavo didžiosiuose turnyruose atidarymo kovose, tai dabar jis patenka į pagrindinės kovas, titulinės kovas ir šis sportininkas tikrai labai patobulėjo. Turėjęs daug labai stiprių varžovų priešininkų, jis sugebėdavo parodyti tikrai stiprų ryštą ir mums buvo labai gaila, kai prieš metus su viršum Rygos arenoje jis patyrė traumą ir metam laiko iškrito iš turnyrų, tačiau ne per seniausiai jis sugrįžo, vėlgi pademonstravo labai stiprią kovą ir tikimės, kad artėjančiame turnyre mes vėlgi išvysime tikrą Mindaugą Narauską. Na ir Mindaugas Narauskas, kaip daugelis žymių sportininkų, matyt suprato, kad visgi reikia fanams pasirodyti daugiau ir socialiniuose tinkluose. Ir vasaros metu daugelis kovinių menų gerbėjų galėjo stebėti jų nuotykius kartu su Matu Pultaražinsku, kaip jie leidžia laisvalaikį, kaip jie daro įvairiausius triukus. Tai šie trumpi video sulaukdavo tikrai daugelio kovinių menų gerbėjų, laikų socialiniuose tinkluose. Ir man atrodo, kad daugelis kovotojų supranta, kad reikia rodyti save iš kitos pusės, kad žmonės ir žiūrovai pažintų tai, kuo tu kvepuoji, kaip tu gyveni ir kaip tu save pristatai. Gerbėjimų Bušido ringą žiūrovai, tiek šioje laidoje norime informuoti, kad visas naujienas galite sužinoti mūsų interneto svetainėse BUSHIDO.LT ir KOKFights.com. Taip pat žiūrėti turnyrus tiesiogiai ir peržiūrėti archyvinius turnyrus, kaip galima, Donatai. Surinkite KOKFights.tv. Visus ten galime surasti archyvinius turnyrus. Ir visus turnyrus stebėti, kas tai buvo prieš tai, jūs turite būtinai susieškoti Prime Fight TV kanale. Ir Prime Fight, kurį surasti, tai jūs turite klausti pas savo operatorius ir paklausti, kaip aš jį galiu žiūrėti. Ir be abejo, visi jums patars ir pasakys, kur žiūrėti Prime Fight HD kanalą. Tai iš tikrųjų gero žiūrėjimo ir stebėkite mus KOK Fights TV. Na kągi, o BUSHIDO ringas atsisveikina su jumis iki kitos savaitės.